Jau dabar žinoma, kad dėl pandemijos šiemet kitaip vyks ir Panevėžio jaunimo apdovanojimai. Tradicinio gruodžio mėnesį vykstančio renginio nebus, tačiau jaunuolių veiklų pamiršti neketinama. Šiemet apdovanojimų dėja tos pačios šventės neturėsime dėl visos situacijos Lietuvoje ir visame pasaulyje, bet mes vis tiek apdovanosim jaunimą, nes tikrai jaunimas šiais metais tikrai labai daug nusipelnė ir tuo pačiu karantino laikotarpiu turėjom daug gražių akcijų ir iniciatyvų, kurias būtent įgyvendino jaunimas ir savanoriavo. Tai jaunimo tikrai nepaliksime, bet šiais metais planuojame arba siųsti paštu apdovanojimus arba įteikti asmeniškai, priklausys taip, kaip leis situacija gruodžio mėnesį. Organizatoriai kviečia pastebėti ne tik jaunimo lyderius, bet ir kitus iniciatyvius jaunuolius, kurie galbūt daro reikšmingus darbus, nors apie juos yra kalbama mažiau. Šiuo metu yra ką tik prasidėjęs nominantų siūlymas, tai labai kviečiame visus siūlyti savo draugus, pažįstamus ir mūsų šiais metais tikslas yra įtraukti ne tik tuos žmonės, kurie visada yra arti mūsų jaunimo organizacijos ir tuos lyderius, kuriuos mes visada matome, bet taip pat norėtumėm, kad būtų pastebėti ir tie žmonės, kurių mes arti nematom, bet galbūt tyliai ir ramiai atlieka savo iniciatyvas. Atstovus dabar galima teikti iki lapkričio 25 dienos ir tada nuo gruodžio 1 dienos bus paskelbtas jau balsavimas už nominantus. Už komisijos atrinktus geriausius jaunolius ir jų atstovus įvairiose kategorijose bus galima balsuoti iki gruodžio 10 dienos.